Ne, nu tai visą laiką norisi geresnių rezultatų, nu, bet gavosi kaip gavosi. Šiaip 8 vieta yra visai neblogas rezultatas, palyginus su visais sportininkais, kurie dalyvauja šitoje aplinkoje. Ta prasme, nėra lengva, nes, sakau, kaip ir net pasiruošus ant simuliatorius, nebuvo čia, tai daug ten niuansų atsiranda, kur jau iš pačios specifikos automobilio valdymo ir dangos ten, kur gali ką, kaip reaguoja į dangą skirtingos, nu, nėra lengva, tikrai nėra lengva ir pas mus dar buvo ten apribota pagal silver ir bronze statusą, tai čia dabar, kur Julius važiuoja, tai iš viso, realiai pirmas dešimtukas yra talentingiausių pasaulyje GT3 automobilių pilotų. O čia pasižiūrėt galima, kur mes esam, kiek trūksta ir visose kitose serijose, nu, prisitem. Tai, kaip sakau, arba laimi, arba kažko išmoksi, tai dabar mes mokinamės ir labai intensyviai ir bandom tą informaciją rinktis. Tuo prasme, dar savaitgalis nesibaigė, dar liko Juliaus varžybos, mūsų praėjo, padarėm ir gal kažkiek kažkokių, kaip ir vairuotojų klaidų, ir gal šiek tiek kokių strategijos buvo neidėlių, bet mes, kadangi neturėjom tokio formato, mechanikai tikrai viską padarė idealiai, automobilis važiavo puikiai, tiesiog, nu, mes visada kiekvieną išvažiavimą vis greitėjom ir stengiamės prisitempti. Tiekimės, aišku. Next time will be better.